Kaip galvojat, ar būnant beveik 50 yra galimybė pradėti gyvenimą iš naujo? Ne tai, kad iš naujo, o tai, kad kažką kito, kažką, kas neįprasta tavo kasdienybei. Kai gyveni sodo namelyje, tau į nugarą kvėpuoja kreditoriai įvairiausio plauko, o tu gyveni iš minimalių pajamų, kurių vos užtenka prasimaitinti, o jau nekalbant apie vandenį, dujas ir elektrą. Ir kartais pats nesupranti, kaip tau pavyksta išgyventi. Ir tiesą sakant, aš nežinau, bet aš nusprendžiau tiesiog daryti. Tiesiog daryti ir žiūrėti, kasgi gausis. Ir kaip jau minėjau ne kartą, o kada, jeigu ne dabar? Laikas eina ir kuo vyresnis tampi, tuo labiau supranti, kad jis vis greitėja. Nežinau, ar tai psichologinis ar laikrodinis laikas, bet laikas jis kažkur tirpsta, atsisukia atgal savaitę, mėnuo, metai praėjo, o net nepastebėjai kur. Tad nusprendžiau pabandyti tokį savotišką, pavadinkim, projektą, nors tai tik arčiausias terminas prie to sampratos, ką aš bandysiu. Ir aš tikiuosi, kad šitas projektas padės man ir vėl, pavadinkim, įgyvendinti savo savotišką svajonę, planą. Ir nežinau, galbūt tai padės man tiesiog uždirbti pinigų. Aš nežinau, kur aš būsiu po 5 ar 10 metų. Yra tokia pagrindinė svajonė gyventi kažkur šiltuose kraštuose, o jeigu negyventi, tai bent jau praleisti ten šaltąjį sezoną, grįžti čia, pasimėgauti vasarą. Iš tikrųjų, mano pagrindinis noras keliauti. Keliauti po pasaulį, pažinti pasaulį, pamatyti pasaulį, suvokti pasaulį. Mane įkvepia tie keliautojai, paminėsiu Samošką, yra toks neturistas, dar Lukas Vainavičius. Rusijos keletas tokių, kurie keliauja ir mėgaujasi tuo, ką daro. O žinoma, pinigai, jie vis dėlto yra reikalingi šitoj planetoj. Tokia įdomi planeta, įdomiai čia viskas sudėliota, bet kadangi jau esame čia, tenka taikytis ir prie tam tikrų taisyklių. Mano mintis keliauti ir dalintis to yra ne tik tuo, ką matau išorėje, bet ir pažvelgiant į gilumą. Gilumą to, kas yra, gilumą to, kur esi, ką matai, ką pajauti ten iš tikrųjų. Ir jeigu jums įdomu, kaip man seksis, pasirašykit ant kanalo. Pažadu, sąžiningai pažadu, dalintis viskuo. Ir gražiomis, ir neįtin gražiomis akimirkomis, sėkme ir nesėkmėm, pakilimais ir kritimais. Viskuo, kas vyksta. Nežinau, pavyks man ar nepavyks. Žinau tik vieną. Reikia tiesiog daryti. Ir žinau kitą, kad kai kažką darai, visuomet pavyksta. Yra minčių, ko užsiimti materiniai erdvėj. Turiu įsigijęs tokį lazerį, galima su juo graviruoti įvairiausius dirbinius. Mintis yra tiesiog ant įvairiausių namų apyvokos daiktų medinių išgraviruoti kažkokius tai užrašus, kurie primintų apie tai, kur esi, kas esi, ko čia atėjai. Kad kiekvieną kartą paėmęs prisimintum kvėpti ir iškvėpti. O galbūt pradėti tapyti, nes taip pat turiu šitam tokį potraukį. Nesu to daręs, tačiau jaučiu, kad tai gali būti mano. Ir vėl pasikartosiu. Bandysiu, dalinsiuos, o kaip jau pasiseks, jūs pamatysit. Vienas svarbus dalykas tame visuomet stengiuosi, kad ir ką bedaryčiau,
kad tai nevirstų gamykla. Visuomet turi būti saikas, visa kame. Pažadu tikrai įdomaus turinio. Jau vedu šitą savo kanalą gal porą mėnesių, prenumeratorių keletas. Taip pat įdomi nauja tokia mintis atėjo, būtent dalintis tuo, kaip sekasi kurti kanalą, nes dauguma kūrėjų jau dalinasi tuo po to, kai prirenka ten tūkstančius sekėjų, peržiūrų ir panašiai. Ir pasakoja, kaip jiem tai pavyko, ten klaidas ir kaip reikia daryti. O aš dalinsiuosi tuo, kaip tai vyksta tuo metu. Štai dabar turiu 21 prenumeratorių šiuo metu, kai įrašinėju video. Turiu vieną suvokimą. Viskas ir visada vyksta tuo metu, kada turi įvykti. Ne anksčiau, nei vėliau. Ir visi mano suvokimai, visos įžvalgos, jos atėjo iš asmeninės patirties. Iš to, su kuo pats susidūriau, ką pats išgyvenau, ką pats patyriau. Tiesiog matau žmonės aplink, kurie diena iš dienos sukasi uždaram rate ir niekaip negali iš jo pabėgti. Aš nusprendžiau išeiti iš to rato. Ir vienas iš taip pat gyvenimo tokių principų, kad būtent jeigu darysi tai, ką iki šiol darėjai, tai ir turėsi tai, ką iki šiol turėjai. Einšteinas pasakė, beprotybė, darant tą patį, tikėtis kitokio rezultato. Genialus žmogus. Suvokimai, kuriais dalinuosi savo kanale, tai kuo aš gyvenu, kuo tikiu ir kas kyla iš vidaus. Kartais matau dvasinius mokytojus ar šiaip žmonės aplinkoje, kurie eina tuo keliu ir matau, kad kalba vieną, o daro kitą. Ir galų gale gaunasi trečią. Neturiu kažkokį ypatingų verslininko sugebėjimų, bet turiu vieną savybę. Labai greitai įsisavinu žinias, įgūdžius. Tad manau, galėsiu tuo pasidalinti ir su jumis, kas yra svarbu mano gyvenime. Nubudimas. Kartais nesuprantu, kas aš, iš kur aš einu. Atrodo, jau tai štai čia pat. Ir bum, oi ne, tai ne tai. Pažadu pasidalinti visais suvokimais, tiek pakilimais, tiek nuopuoliais, kurie ateina šitam kelyje. Įdomus kelias, labai įtraukiantis ir prasmingas. Pasidalinsiu savo paskutinių 3 metų patirtimi, nes galiu pasakyti, kad per juos aš nuėjau toliau negu per prieš tai buvusius 20. Pasidalinsiu tiesiog, kaip aš pradėjau suvokti save kaip laisvą sielą, kas yra turbūt esminis kiekvienos gyvos būtybės suvokimas. Mes esam laisvos sielos ir tik protas mus įkalina ir uždaro savo paties kalėjime. Dar vienas dalykas, kurį suvokiau, tai kad aš nesu čia tam, kad vien tik dirbčiau diena iš dienos, mokėčiau mokesčius ir po to numirčiau. Mes čia atėjome su žymiai gilesniais tikslais. Ir tik visa aplinka mus nukreipia, mus priverčia pamiršti, kodėl mes čia atėjome. Ir dar vieną dalyką, kurį drąsiai priimu. Geriau bus sunkiau, sudėtingiau, ilgiau, kad aš eisiu savo širdies keliu, savo sielos keliu, o ne tuo, kurį man siūlo protas. Truputį nukrypau į dvasinę liniją, bet ji užima didelę dalį mano gyvenimo, mano buvimo prasmės. Taigi, kaip minėjau, esu prikaupęs daug dvasinių, mistinių žinių, kurios, nežinau, atėjo galbūt iš knygų, galbūt iš praeitų gyvenimų patirčių, o taip pat ir šio gyvenimo įvairiausių įgūdžių, savybių, sugebėjimų, kurie
padeda man, šitoj materiniai kasdienybei. Žinau tik vieną dalyką. Visą, ką sukaupsi išorėje, čia ir liks. O kartu išsineši tik tai, kas yra viduje. Norėčiau pastebėti vieną dalyką, kad nesusidarytų įspūdis, kad šitas kanalas yra apie kažkokius tai dvasinius ieškojimus arba dvasinės praktikas. Noriu sukurti turinį apie tai, kaip suderinti būtent dvasinį ir šitą materinį gyvenimą. Kaip išgyventi šitoje planetoje, neįsmunkant į tą liūną, o išliekant savimi. Arba kaip esant liūne save atrasti ir ištraukti. Ir būsiu dėkingas už kiekvieną komentarą, klausimą, pastebėjimą, patarimą, kur eiti, kaip eiti. O galbūt jūs jau susidūrėte su panašia situacija, kad esi ir nežinai, kas esi ir ką daryti. Tad pasikartosiu, prašau dalintis viskuo, tiek kaip man sekasi kurti materialinę gerovę, tiek kaip man sekasi eiti tuo budimo keliu. Tad jeigu įdomu, jeigu rezonuoja, prisijunkite, būsim kartu. Dėkoju, dėkoju, dėkoju.